Pokalbiai apie ekologiją. Kitame ragelio gale jau Ieva Budraitė pasiruošusi kalbėti, Žaliosios politikos instituto ekspertė. Labas rytas. Sveiki. Taigi šiandien mes tęsime pokalbius apie ekologiją, kalbėsimės apie kovą su pertekliniu pakavimu. Tai visų pirma, kas tas perteklinis pakavimas yra? Na, kad būtų lengviau įsivaizduoti, tai pasakysiu skaičius. Kiekvienam Europos gyventojui per mėnesį tenka po 180 kg pakuočių atliekų. Tai jeigu taip dar realistiškiau paskaičiuoti, tai reiškia, kad per vieną dieną kiekvienas europietis sugeneruoja arba jam priskirtina yra 0,5 kilogramo tik pakuočių atliekų, o kur dar visos kitos atliekos, maisto, tekstilės, buities daiktų ir taip toliau. Tai aišku gaila, kad nėra paskaičiavimų pagal tūrį, kad lengviau įsivaizduotume, kokios tai yra apimtys, bet jau vien pagal svorį matom, kad tai yra didžiuliai kiekiai. Ir dar rimtesnė šita problema, kai suprantam, kad tos pakuotės dažniausiai yra gaminamos iš pirminių žaliavų. Tai pavyzdžiui, net 40% naujai pagaminto plastiko ir net 50% naujai pagaminto popieriaus yra panaudojama būtent pakavimui, būtent įvairiausiams pakuotėms pagaminti ir išleisti. Tai vėlgi, kodėl tai yra problema? Todėl, kad dauguma pakuočių yra vienkartinės. Jų paskirtis paprastai nėra kažkaip labai reikšmingai susijus su paties daikto funkcionavimu, nebent išskyrus maistą, kur nebūtų galima kitaip išlaikyti šviežumo ir panašiai, bet dauguma atvejų, ypač jeigu kalbam apie kažkokius buitinius daiktus, ta pakuotė iš principo nėra tokia būtina. Ir panaudojus tą vieną kartą, paprastai jinai jau tampa šiukšlė, jinai tampa nebereikalinga. Tai aišku, dar viskas nebūtų taip blogai, jeigu būtų taip, kad tau patapusi atlieka, ta šiukšlė arba ta pakuotė kitam būtų žaliava. Ir jis kažką vėliau su ją darytų. Bet dėja ir taip nėra, nes tik labai nedidelė pakuočių dalis šiuo metu tiek Europoje, tiek pasaulyje, tiek toj pačioj Lietuvoje yra realiai perdirbama. Ir tam trukdo ir techniniai sumetimai, nes daugybė gamintojų norėdami pakuotės padaryti spalvotas, blizgančias, ryškes, prideda labai daug skirtingo tipo cheminių medžiagų, cheminių polimerų, plastiko polimerų ir tai technologiškai tiesiog užkerta kelią tos pakuotės vėliau perdirbimui. Reiškia sudėtingiau tas skirtingas medžiagas atskirti tarpusavyje ir panaudoti kažkam dar kartą. Tai vat visa šita situacija atsiremia į tai, kad atliekų kiekis tiek bendrai, tiek konkrečiai būtent pakavimo atliekų kiekis, jis labai dideliais tempais auga. Jis auga greičiau negu kad gyventojų pajamos auga, nes vėlgi būtų galbūt logiška spėti, kad jeigu žmonės tampa turtingesni, daugiau uždirba, daugiau vartoja, tai ir tų pakuočių atsiranda daugiau, bet vėl skaičiai rodo, kad ne visai taip yra, pakuočių atliekų kiekis auga dažniau negu tai yra sparčiau ir greičiau negu žmonių pajamos, tai žymi, kad patys gamintojai užsiima pertekliniu pakavimu, galbūt jį išnaudoja kaip kažkokią rinkodaros strategiją tam, kad parduotų daugiau ar suviliotų labiau, bet ne dėl to, kad pridėtinė didelė vertė atsiras. Ir skaičiuojama, kad pakuočių kiekis augs ne keliais, o keliasdešimt ar net daugiau procentų, jeigu nebus imamasi jokių veiksmų. Iš tikrųjų, tas perteklinis pakavimas man ir pačiam tenka susidurti, ypatingai kai kažkokį daiktą, net jeigu ir iš užsienio gauni, tai tikrai, kai pasižiūri, galima tikrai ekologiškiau viską padaryti. Bet tarkim, daugumoj atveju, ko gero, čia jau atsiranda tokia truputėlį verslo kontrolė, ar ne, jeigu mes norėtume kažkokio tai pokyčio. Taip, ir kaip jūs gerai pastebėjot, kadangi gyvenam globaliam pasaulyje, kur vyksta laisvai prekyba,
Tai reiškia, kad dėja, bet neužtenka vienos kurios nors valstybės pastangų šitai problemai spręsti, turi būti sprendžiama didesniu mastu. Ir galim pasidžiaugti, kad gyvename Europos Sąjungoje ir Europai rūpi šita problema. Ir neseniai, prieš naujosius metus, Europos komisija pateikė pasiūlymų paketą, kaip būtų galima spręsti šitas problemas. Tas pasiūlymų paketas dar bus svarstomas Europos parlamente, galbūt dar kažkas keisis, bet, žinant visą teisėkūros procedūrą europiniu mastu, tai tikėtina, kad ženkliai nepasikeis. Tai galėčiau pristatyti tuos pasiūlymus, ką Europa mano reikėtų daryti. Tai pirmas siekis yra užtikrinti kuo didesnį perdirbimą. O jeigu kalbant konkrečiai, tai Europos komisija siūlo, kad iki 2030 metų, tai reiškia jau 7 metų bėgyje, visos pakuotės, kurios yra pateikiamos Europos rinkai, būtų tinkamos perdirbimui ekonomiškai efektyvių būdų. Tai reiškia, kad jeigu jau ta pakuotė ir taip iš 10 kartų perdirbto popieriaus ar plastiko, tai jau jos 11 kartą matyt perdirbti nepavyks, bet pavinai dar bet 10 pavyks. Taip. Tai irgi labai didelė ambicija, jeigu taip įsivertinti, tik 7 metai šitam tikslui pasiekti. Ir kad tą būtų galima padaryti, Europoje bus keičiami pakuočių projektavimo kriterijai. Tai reiškia, kad jau kai dizaineriai ir technologai sprendžia, kaip ta pakuotė turėtų atrodyti, iš ko jinai turėtų būti pagaminta, jau tada atsirastų reikalavimai, kad į sudėtį tokios pakuotės būtų įtraukama daugiau perdirbtos žaliavos, kad jinai nebūtų, kaip minėjau, ten iš labai skirtingų įvairių medžiagų ar turėtų kokių priemaišų, kurios trukdytų perdirbimui, tai jau šitame etape atsiras griežtas reguliavimas. Antras dalykas, Lietuvoje galim pasidžiaugti, kad pas mus veikia sėkmingai depozito sistema plastikinių butelių ir skardinių, bet toli gražu ne visoje Europoje tai yra. Tai keliami reikalavimai, kad ir kitose valstybėse atsirastų tokios sistemos ir kad tiesiog žmonės tas pakuotės konkrečiai gėrimų galėtų grąžinti, jos kažkur neatsidurtų sąvartyne ar panašiai. Ir tokiu būdu mes jau tą žaliavą susirinktume kuo didesniais masteliais. Bus reikalavimas aiškiai nurodyti, kurios iš tų pakuočių turi būti ar gali būti kompostuojamos, nes tikrai ne visos gali būti kompostuojamos. Dažnai labai kyla painiava, kai būna užrašyta, kad tai yra biologinis plastikas arba biologiškai skaidus plastikas ir žmonės galvoja, kad galima savo sode ar kažkur panaudoti kaip kompostą, bet iš tikrųjų taip nėra. Tas biologiškai skaidus plastikas paprastai yra yrantis tik tai prie tam tikrų sąlygų, prie tam tikros temperatūros, prie tam tikro vandens kiekio. Tai reiškia, kad tą atlikti galima tik pramoniniu būdu. Tai kad būtų išvengta šito klaidinimo, vėlgi atsiras tam tikri reikalavimai, kad būtų aiškiai parašyta ant pakuotės, tai prie kokių sąlygų jinai gali suirti ir kad nebūtų klaidinimo. Tai čia vienas toks paketas pasiūlymų skirtas tam, kad būtų galima maksimaliai perdirbti tas pakuotes, kurios kartą jau pagimdytos tampa, ar ne? Tada antras stambus pasiūlymų blokas susijęs su daugkartinių pakuočių naudojimo skatinimu. Jeigu anksčiau kas gyveno tais deficito sovietiniais laikais, tai natūraliai buvo ta praktika, kad naudoti daugybę įpakavimo dar ir dar kartą, bet laisvoje rinkoje, kai išaugo pasiūla, šita praktika išnyko. Tai štai Europos Sąjunga bando ją atgaivinti, gal ne visai tokiu pavidalu kaip anksčiau, bet vis tiek bus keliami reikalavimai, kad įmonės tam tikrą savo asortimento dalį siūlytų daugkartinio naudojimo pakuotėse arba pakartotinai pripildomose pakuotėse. Tai pavyzdžiui, tie patys restoranai ar kavinės, kurios siūlo maistą išsinešti, privalės tam tikrą dalį to išsinešimo produktų duoti daugkartiniai pakuotė.
Kaip tada jie ją susigrąžins, yra įvairiausių praktikų. Vienur imamas tas pats depozitas už puodelį, daugkartinį tu primokėm kažkokį, ar eurą, ar 50 centų, čia turi būti nustatyta kažkokia motyvuojanti riba. Ir norėdamas atgauti tuos pinigus grąžini puodelį. Arba yra schemų ir be tų pačių depozito tiesiog toje pačioje erdvėje restorano, pavyzdžiui, Vokietijoje, McDonald'uose, jeigu mums čia Lietuvoje greito maisto restoranas duoda viską vienkartiniai pakuotei, tai Vokietijoje daugkartiniai ir tos pačios keptos bulvytės ir gėrimai, žodžiu, viskas. Ir tu pavalgęs tą pakuotę įmeti į specialią dėžę restorane esančią ir tada ją išplauna ir vėl panaudoja dar kartą maistui sudėti. Tai tokios praktikos turės atsirasti didesnėme spektre įmonių, įskaitant ir internetu parduodamas prekes. Tai, kad tas galėtų vykti, planuojama pakeisti pakuočių ženklinimą, kad vėlgi ant pakuotės būtų aiškiai nurodyta, kad jinai yra daugkartinė ir kad jos neišmestų į bendro į mišrių atliekų konteinerius ir taip pat bus standartizuojama tam tikrų pakuočių forma, reiškia, kad, pavyzdžiui, gėrimų buteliai būtų kuo vienodesni, nes dabar irgi tokia paradoksali situacija, vienas gamintojas gamina vienos formos butelius, kitas kitokios ir tada gaunasi, kad būtent tos formos butelys turi sugrįžti būtent pas konkretų gamintoją, nors šiaip tai koks skirtumas. Taip. O jeigu jie visi būtų vienodi, tai būtų daug paprasčiau. Na ir dar vienas dalykas, tam, kad būtų išgyvendintos tos vienkartinės pakuotės, vėlgi bus keliamas reikalavimas kai kurias apskritai pakuočių formas uždrausti. Tai jeigu pavyzdį paimti, pavyzdžiui, miniatiūriniai šampūno arba kitų kūno priežiūros priemonių buteliukai, kuriuos paprastai matydavom viešbučiuose, kur nors kaip vienos dozės ar ten kelių dozių pavyzdį, tai tokių pakuočių turės nebelikti. Turės būti daugkartiniai, daug kur dabar viešbučiuose ir taip jau savanoriškai atsiranda didelės talpos tiek šampūnų, tiek dušo želių pakuotės, kai jos ištuštėja, jas pripildo ir kam čia tų vienkartinių dalykų. Taip pat ir tose, jau minėjau, greito maisto restoranuose ir kavinėse, jeigu tu gali valgyti vietoje, tai tau neturėtų būti išduodami patiekalai vienkartinėse pakuotėse, tik daugkartinėse. Tai tokiais pasiūlymais labai konkrečiais bandoma spręsti šitas problemas, o ar pavyks? Aišku, klausimas, nes daugeliui verslo šitie pasiūlymai gali atrodyti kaip nauja našta, nes reikės vis tiek savo procesus peržiūrėti ir panašiai, bet yra skaičiuojama, kad tokios iniciatyvos, jeigu trumpalaikiai perspektyvos žiūrėti pareikalaus kažkiek investicijų, tai jos vėliau tikrai turėtų atsipirkti. Netgi skaičiuojama, kad naujų darbo vietų turėtų atsirasti, ypač mažose ir vidutinėse įmonėse, kurios sugebėtų pagaminti tas daugkartinės pakuotės ar pasiūlyti kitus sprendimus, depozitų sistemoms ar panašioms. Tai, tikimasi teigiamo efektų ir dar ir dėl to, kad bus sumažinta tarša. Ir vėlgi paskaičiuota, kad jeigu iki tų 30 metų pavyks pasiekti, kad visos pakuotės būtų perdirbamos, tai taršos kiekiai turėtų sumažėti 65 milijonais tonų, matuojant šias, tai čia tomis šiltnamio efektą sukeliančiomis dujomis, apie kurias esam anksčiau šiek tiek kalbėję kitose laidose. Tai toks kiekis čia didelis ar mažas galima palyginti su tuo, kad visa Kroatija per metus kaip šalis išmeta štai tokį kiekį taršos. Tai tokie galėtų būti masteliai atsiperkamumo ir ekonominė, ir ekologinė prasme. Na ir aišku, ko gero, dar didžiausias kliuvinys, bent jau man taip atrodo asmeniškai, tai yra žmonių mentalitetas, kuris sunkiai įsisavina. Pavyzdžiui, tarkim, net ir neseniai praūžė rinkimai ir pasižiūrėjus, kiek yra skrajučių prispausinta, primėtyta, tai tie miestai yra prišiukšlinti vien rinkimų agitacijom. Tai iš tikrųjų, jeigu politinių lygmenių taip vyksta, ko gero, iki verslo dar taip pat reikės kažkokią tai pakopą praeiti vis tiek.
Taip, čia geras pastebėjimas, ta mūsų kultūra ir vartojimo įpročiai turi keistis ir tarp mūsų, ar ne? Taip. Bet tai niekaip nepasikeis, jeigu mes vieni kitiems nekelsim reikalavimų. Jeigu davėt tą rinkimų pavyzdį, tai jeigu rinkėjai neišreikš neigiamų emocijų tų skrajučių atžvilgių, ar ne, tai politikai, ir nekeis savo įpročio. Ir toliau spausins, taip. Taip. Tai man pačiai yra tekę matyti, kaip žmonės tiesiog atsisako paimti tą skrajutę, kurią bando jam paduoti į ranką. Jie tiesiog nusifotografuoja ir panašiai. Arba, pavyzdžiui, verslo pasaulyje irgi dabar populiarėja sprendimai, kai vizitinės kortelės, kurios anksčiau visą laiką į kairę į dešinę buvo dalinamos ir dažnai pasimesdavo tiesiog, nes popierėlis paprastas, tai dabar gaminamos daugkartinės iš, pavyzdžiui, metalo arba medienos. Ir joje yra jau integruotas arba QR kodas, kurį gali nuskanuoti ir tada tau atsiverčia visą informaciją apie tą žmogų. Arba yra kitas kažkoks elektroninis raktas pačioje toje kortelėje, kurį prilietus su telefonu jau tau į adresų knygelę tiesiog persikelia telefonas ir e-mailas to asmens ir taip toliau. Tai tos technologijos tikrai sparčiai žengia į priekį, tiesiog mums patiems reikia pratintis prie jų panaudojimo. Ir mentalitetu pasivyti jas. Tikrai taip, tai čia galima kalbėti dar ir apie kitus pavyzdžius. Pavyzdžiui, mums teigiamas emocijas vis dar kelia, tarkim, balionai, kuriuos mes keliam į orą, helio balionus ir per vestuves, ir per krikštynas, ir netgi mokyklos, per rugsėjo 1 šventę, ar ten 100-dienis tą daro. Bet niekas nesusimąsto pagalvoti, kad tas balionas paleistas į orą, jis niekuo kitų nepataps kaip tik šiukšle ir labai tikėtina, kad nusileis vėjo bus nuneštas kur nors, kur žmonės atliekų jau neberenka. Gali nusileisti ir į upę, ir upelį, ir ežerą, ir mišką, ir ten ir keliasdešimt metų geriausių atvejų. Taip, kai tai yra vienas balionas, tai nieko, bet kai yra daug jų ir kiekviena mokykla paleidžia savo šūsnius, tai taip. Iš tikrųjų, žmonėm galbūt, apskritai, kartais sunku ir man pačiam sunku kartais įsivaizduoti tuos kiekius ir kokią tai daro įtaką mūsų kasdieniam gyvenimui, bet, tas vis labiau, ko gero, aiškėja, ypatingai, tarkim, net ir po žiemos praseit, kad ir, tarkim, mes gyvename Vilniuje, mūsų klauso įvairiuose miestuose, bet, pavyzdžiui, tarkim, Vilniuje praėjus per miškelį, tai galima matyti iš tikrųjų pasiekmes to plastiko, tų balionų ir visų tų šiukšlių palei tą pačią nerį iš tikrųjų praėjus vien krantinę. Taip, ir reikia tiesiog, nežinau, galbūt trūksta kartais to pasigilinimo, kaip veikia ekosistema apskritai, kad šiukšlė atsiradusi ant žemės, gerai, jinai gali suirti į tą žemę ir atrodo viskas išnyko, ar ne, bet iš tikrųjų ne, tos smulkios taršos dalelės persigeria į dirvą arba lietaus nuplaunamos į upę. Upėje gyvena žuvis, augalai ir taip toliau. Tas mikroplastikas kaupiasi jų organizmuose. Mes paskui tose pačiose upėse žvejojam, tas žuvis valgom, ta visa tarša ateina į mūsų pačių organizmą. Tai galima sakyti, tai gerai, aš jau kiek gyvensiu, bet jeigu tu gimdai, tarkim, vaikus ar net, moksliniai tyrimai parodo, kad iš mamos organizmo dar į naujagimių kūnus jau pereina mikroplastikas. Tai ką tik gimė žmogus, kuris dar nieko pats savarankiškai nevartojo, jau organizme turi šitą teršalą. Tai kaip paveiks jo paskui sveikatos būklę, mokslininkai dar tiesą sakant aiškinasi. Dar čia gana nauja problema ir dar nėra patikimų tyrimų pasakyti, ar kokios ligos bus išprovokuotas ar nebus. Daug tokių labai klaustukų, net jeigu, tarkim, tu jau tokio amžiaus, kai vaikų neplanuoji, tu vis tiek tavo organizmas veikia taip, kad tu vaikštai į tualetą, ar ne? Ir ta visa, kad tu suvalgiai, iš tavęs iš dalies išeina, ar ne? Ir vėl patenka į nuotekas, ir vėl nuotekų valymo sistemos nesugaudo tų teršalų, ir tiesiog viskas yra taip tarpusavėje
susieta, kad negalima galvoti, kad tavo kažkoks neatsakingas veiksmas neturės pasiekmių arba tu jų nematysi ar nepatirsi. Taip, na ir iš tikrųjų net ir turbūt labai geras pavyzdys, jeigu taip norim pajausti tą taršos poveikį, tai užtenka tokias 4 dienas praleisti kažkur toli nuo miesto, gryname ore ir kaip mes tada jaučiamės ir kaip grįžę į tą visą šurmulį, ar ne? Taip, tai dabar jau ir praktikuojama miško terapija, kai tave specialiai vedasi be telefonų, be kitų technologijų į mišką ir moko pajausti, įsijausti į tą gamtą ir mato netgi poveikį teigiamą sveikatai, tokia terapija arba meditacija miške ir taip pamažu pradedama laikyti kaip gydymo netgi strategija. Tai tas ryšys su gamta mums labai svarbus, bet kad nebūtų tas mūsų pokalbis vien tik į kritiką nukreiptas, neteko man matyti tyrimų Lietuvos mastu, bet yra tarptautinių mastų analizės, kurios rodo, kad ypač jauno amžiaus žmonės yra netgi pasiruošę daugiau mokėti už produktus, kuriuos perka, jeigu jie yra aplinkai draugiški ir ypač jeigu jų pakuotės, kurių neįmanoma išvengti, yra ekologiškos, perdirbamos ir panašiai. Tai ta paklausa ir tas susirūpinimas, bent jau taip žiūrint pagal amžiaus grupės, panašu, kad ateityje tikrai augs, tai tiesiog reikia galvoti tiek verslui, tiek gamintojams smarkiai į priekį ir ruoštis tam, nes ir dabar parduotuvėse vis gausėja tokių alternatyvų kaip zero waste parduotuvės arba beatliekės parduotuvės, kai gali atsinešti savo maišelį arba savo stiklainį ir į jį nusipirkti makaronų, pavyzdžiui, ar ten kokių kitų riešutų ir panašių dalykų. Taip pat net kosmetikos priemonių mačiau yra vienam prekybos centre didelės talpos su skalbimo priemonėmis. Ir tu prisipumpuoji į savo atsineštą tarą tokį kiekį, kurio tau reikia ir nešiesi. Susimoki ir nešiesi būtent už tą kiekį. Tai tokių, man atrodo, sprendimų ateityje tik tai gausės ir žmonės vis labiau jų turėtų norėti, bent jau tą tyrimai rodo. Tai, kaip sakant, perspektyvos yra ganėtinai į gerą pusę, ar ne? Taip, reikia tikėti. Norisi tikėti. Ir reikia tam ruoštis. Taip nenusiteik, kad... Neužmigti, bet tikėtis, kad viskas bus gerai. Tai padaryti, kas įmanoma. Ačiū Jums labai už pokalbį. Dėkui Jums. Gražios dienos. Visam. Iki. Kalbėjome su Ieva Budraitė, Žaliojo politikos instituto eksperte, kalbėjomės apie ekologiją, apie perteklinį pakavimą. Šiuo metu yra 9:29. Keliaukime į priekį.